Aš manau, gražios rungtynės gavosi, nes mes labai gerai žaidėm pirmą pusę, paskui įkritom į tą duobelę, jiem truputį pakeitus tą gynybos sistemą. Tai, manau, žiūrovam žiūrėjosi šitas mačas, bet galiu pasakyti, kad gal visą laiką niekada treneris iki galo negali būti patenkintas, kad viską padarėm, bet įskyrus tas 11 klaidų per trečią kėlinį. 11 klaidų per trečią kėlinį. Įsivaizduokit, ir mes sugebam laimėti rungtynės, tai čia turim turbūt niekas čia, kaip sakant, nenustebs, turime savo problemų, viską, normalu, tai žaidžiam su tom problemom, bandėm šiandien tokią įdomią gynybą pusiau, ten kažkas gavosi, kažkas nesigavo, bet esmė, kad mes neblogai gynėmės, tikrai neblogai, kelis kartus užspaudėm, prarado, kelis kartus ten kamuolį perlaikė 24 prieš tokią komandą, kai ten, aš manau, mes sužaidėm gerai. Bet per du kėlinius jūs ir stengiatės greitai bėgti, nebuvo rizikos, kad neužteks jėgų? Mes realiai norėjom tą daryti, sakau, nes visų vyrais buvom sušnekėję, aš ir buvau, kaip sakant, truputį davęs tas treniruotės lengvesnės, viską sutarė, kad po šitų rungtynių mes duosim ten jam irgi porą dienų palsėti, nes vienintelė tas savaitė tokia vėl Europa prasidės, tai mes kaip tik ir pirmą tą bandėm po to, kaip sakant, jie galvojo, kad aš manau, kad mes irgi iš Lietuvos žaisim. Ir mes šiandien tokius, realiai daug buvo situacijų, kur mes buvom priversti bėgti, bet tikrai užbaigėm daug gerų tokių metimų. Ką žinau, kai komanda žaidžia, žinai, tai čia yra lengviausia pasakyti, kad ir bėgai, pataikiai, išėjo visi deriniai, viskas. Kai tu pralaimi, nieks reiškia, neišeina, o darai realiai tą patį. Bet labai faina, kad buvo tas dalykas Vokietijoje, kai mes turėjom minus 16, net ir grįžom su pakeitę kai ką. Ir va šiandien, kai mes pradėjom, kiek minus, nežinau, pradžia, buvo irgi kokie 14-0 gal. 14-0 atkarpą pralaimėjo, iki 4 taškų sumažino. Tai va, tai įsivaizduokit, ir aš labai, kaip sakant, patenkintas, kad mes vėl atsistojom ant kojų. Tai čia tie dalykai yra labai svarbus. O kai tą duobę krytot, kas lėmė, kad jie savo aikštės pusėje ten dvigubino, labai suaktyvino gynybą? Tai, suprantot, mums vėl į tą tokį chaosą. Mes tam chaose pradėjom irgi, kur mums reikėjo truputį išlaukti viską, matyt, kiek mes sumėtėm, kokiu iš vis nereigalingų perdavim. Tai mes jiem padėjom. Mes jiem padėjom gerai, kad ten jie ten irgi ne viską, kaip sakant, užpuolė, būdant prie minus tų 4, paskui tuos 2-3 taškus mes vėl grįžom, tai kaip jis iš to ir susideda. O kas padėjo išlipti iš duobės paskui? Realiai mes buvom, kai mes jau prieš tai buvom sustarę, kaip žaist prieš jų tą gynybą, tai nėjo paskui po reklaminės minutės mes daug akcentavom tą žaidimą, kurie, kaip sakant, eina perimtos kamulius, viską ir matėt, įsimėtymai laisviem žmonėm. Reikėjo pataikyti, mes pataikėm. Fantastiškai pataikėt. Realiai, bet šitą komandą gali pataikyti, visi žaidėjai gali pataikyti vieną dieną. Vienas mažiukai, sakau, būtų, šiem, kai sakau, jūs būtit superiniai žaidėjai, jeigu jūs ten dar greičiau pramuštų tokius dalykus. Prie tokios gynybos šiandien, kaip žaidė Utena, ten visi spaudė arti, tai reikėjo tik verštis ten, niekaip tu nespėsi. Ten porą kartų buvo tų prasiveržimų, bet reikia daugiau. O kaip jie atrodo, pagal sudėti Utena šiek tiek geresnė komanda, jeigu tie poperį žiūri? Jūs geriau žaidėt, nusipelnėt pergalės? Aš manau, aš prieš tai pasakiau, kad Utena šiais metais ta komanda, kur gali pakandžiot visiems ten į tą ketvertuką. Netmetam ir Jonavos, mes kai visą laiką. Congratulations, Jonava. They play really good basketball tonight. And they really deserve this win. I believe that the numbers are not, like sometimes stats and numbers doesn't give you the reality, but okay.
You know, the if you look the stats, like I said, we won three quarters of this game and we won first quarter, but we were really bad in the first quarter. And this confidence that they got, the percentage and the comfort out of this first quarter, actually, they gave them good rhythm of the game. And of course, we try. We had a very good period in the third quarter. We come to the minus five. But like I said now to the players in the locker room, when you come to the minus five, then of course, we need to also control a little bit our emotions, a little bit to control our focus, because the big run like they had, and we try, doesn't go easy like that. And I think in that moment, when our emotions was bigger than our focus, and we lost a little bit control of the game, we let them back. And after that, more or less, we had some tries, but you know, unfortunately, we couldn't turn the game till end of. Absolutely good game and deserved game from Jonova. So we will analyze this game. And of course, we have in 1 week, let's say, back-to-back with Jonova, so we're going to try to prepare this game and, of course, to perform better. Treneris po rungtynių pasveikino Jonovos komandą, kuri žaidė gerą krepšinį ir, pasak trenerio, nusipelnė pergalės. Bet treneris pasakė, kad statistika šiandien šiek tiek meluoja ir Juventus komanda laimėjo 3 kėlinius iš 4 ir buvo priartėjusi iki 5 taškų. Bet tada emocijos paėmė viršų ir komandos žaidėjai nesugebėjo pergalingai uždaryti rungtynių, o kitą savaitę treneris su komanda sieks jau revanšo namuose. We saw almost no defense in the first quarter, second also. What is the reason why? This is a big question. A big question, because we actually, this is, I don't know, 18th game in this season. And this is the first time that I really see my team performing like that. And I need to watch the game. We need to also analyze this. And then, of course, I will know more about this. But I'm really surprised. This is not something what this team show in the previous. But you know, there is many reasons for this. What is the main reason? We'll find out tomorrow when we have a meeting. Treneris buvo paklaustas apie komandos prastą gynybą pirmajame kelinė. Treneris įskyrė, kad šį sezoną jau sužaistos 18 rungtynių ir pirmą kartą mačiau savo komandos tokį pasirodymą. Reikės ramiai rytoj pasižiūrėti video, nes ankstesniuose rungtynėse mes nerodydavome tokio veido. So you think this game was the worst so far? You know, I can now say many things, you know, of course, I say, we play in this rhythm 2 games per week, and this high rhythm, I don't know, this is second more than 2 months. Human beings. Somewhere, of course, there is a reason that they cannot perform every game, first of all, the way everybody expect, and of course, I think that they are also not satisfied with the game that they played. So that's, you know, that's normal during the season that you're going to have some moments in the game like that, but of course we need to work that these moments are not very often. So in general, I think, of course, we're going to try to find the main reason for this, but we need to understand they are human beings and they have also moments where they are maybe not the way we want them to be. Treneris buvo paklausęs, ar tai buvo blogiausia sezono rungtynės. Treneris nenorėjo iš karto eiti kraštutinumus ir pasakė, kad dabar komanda žaidžia 2 savaitės ritmu, labai daug rungtynių ir žaidėjai taip pat yra žmonės, kurie kartais neišlaiko susikaupimo bei koncentracijos. Reikia dirbti ir rasti sprendimus, nes tiek žaidėjai, tiek aš nesame patenkinti tokiu vaizdu.